Iš Evangelijos pagal Matą. Matydamas minias, Jėzus užkopė į kalną ir atsisėdo. Prie jo prisertino mokiniai. Atvėręs lūpas jis mokė. Palaiminti beturčiai dvasia, nes jų yra dangaus karalystė. Palaiminti liūdintys, nes jie bus paguosti. Palaiminti romieji, nes jie paveldėjo žemę. Palaiminti alkstantys ir trokštantys teisumo, nes jie bus pasodinti. Palaiminti gailestingieji, nes jie susilauks gailestingumo. Palaiminti tyra širdžiai, nes jie regės Dievą. Palaiminti taikdariai, nes jie bus vadinami Dievo vaikais. Palaiminti persekiojami dėl teisumo, nes jų yra dangaus karalystė. Palaiminti jūs, kai dėl manęs jūs niekina ir persekioja, bei meluodami visaip šmeižia. Būkite linksmi ir džiūgaukite, nes jūsų laukia gausus atlygis danguje, juk lygiai taip, kadaise persekiojo ir pranašus. Šiandienos Evangelijoje Jėzus trumpai aiškiai pasako savo gyvenimo pagrindą, savo žinios, savo gerosios Evangelijos trumpą santrauką ir kviečia mokinius būti tais palaimintais, būti tais, galim sakyti, palaiminimų gavėjais, o kartu ir palaiminimų nešėjais. Sunku suprasti, kodėl liūdintys ar kiti momentai užakcentuojami, net ir persiekiami, bet svarbiausias yra vienas dalykas, tai yra būti šitų palaiminimų nešėjais, būti pačiais palaimintais ir kartu kitus laiminti, būti tais Dievo įrankiais ir Jėzaus rankomis nešti palaiminimą į pasaulį. Vieną tokią istoriją prisiminiau, kai vienas vaikas norėjo kažką gauti iš savo tėvų ir jisai parašė tokį laišką už sąskaitą, už mano darbus. Ir štai už kambario sutvarkymą tiek ir tiek litų, eurų, o už gerumą vėl tiek eurų, o už iš viską toks geras vaikas dar tiek eurų. Na ir grįžta jisai iš mokyklos ir žiūri, koks bus atsakymas, kiek gaus tų eurų. Ir atsakymas kita sąskaita, tėvų sąskaita ir parašyta. Tave pagimdėm, 0 eurų, tave mylime ir prižiūrime, 0 eurų. Ir norim, kad tu būtum laimingas ir viskas tau gerai būtų, 0 eurų. Gali ir neapmokėti, jei nori, ir eik pavalgyti. Ir vaikas suprato, ką tai reiškia gerų darbų darimas, ką tai reiškia meilė ir pasiaukojimas. Ir iš tikrųjų Jėzus kviečia būti palaimintais ir nešti palaiminimus kitiems. Tai yra ta pagrindinė mintis. Ir ne veltui žmonės linki vienas kitam, kai sustinka, kai nusičiaudė, štai, pavyzdžiui, sako, būk palaimintas, ar ne, arba kitais visokiais atvejais gimtadienio, gerumo parodymo, vis laik sako, į sveikatą, būk palaimintas, ilgai gyvenk. Tai visa tai, ko iš tikrųjų Dievas nori iš žmonių, kad vienas kitą laimintume. To ir linkiu ir mokinkimės būti palaimintais ir laiminti kitus.